vyras ateina pas būrėją ir sako, suprantate, nežinau kaip čia jums pasakyti, dabar toks reikalas, aš toks žmogus, nu, suprantat, koklus, aš aišku, nu, neįtarinėjau niekada nieko, bet suprantate, man atrodo, kad mano žmona yra man neištikima. Būrėja sako, palaukite, tai kortas išmesim, išmesa kortas, pasižiūriu, sako, nu, man nežinau, kortas taip nerodo. Kodėl jūs nusprendėt, kad jūsų žmona neištikima? Nu, suprantat, aš, vat, reiškia, grįžtau iš darbo anksčiau truputėlį, anksčiau neįprastai, iš darbo grįžtu, atėnu, žmonos nėra. Lik turėtų būti namė, o jos nėra. Išeinu į balkoną pasidaryti, nu, mažą ką, ir žiūriu, va, kitam balkone kaimynas stovi su triusikais ir rūko. Būrės, tai kas čia tokio, tai daug vyrų stovi balkone su triusikais ir rūko, kas čia tokio. Suprantat, bet jisai su mano žmonos triusikais.